Sensatori Coral Sea TUI Blue, čia labai aukštas TUI kokybės standartas. Viešbutis yra Montaza regione, pirma linija, ant jūros kranto tai reiškia, ir atrodo labai labai gražiai. Kuo Montaza išsiskiria iš kitų regionų? Jūra čia nepabėga. Ir aš pažiūrėsiu, ar šitas viešbutis turi smėlio įėjimą, nes šalia esantis Baronas, Baron Palms ir Baron Resort turi labai labai gerą paplūdimą. Tai pažiūrėsim, koks yra čia. Labai labai skaniai kvepia, labai skaniai kvepia, graži muzika groja. Geri baldai. Nu ką, labai miela, pagrindinė zona registratūros ir lobby nėra didelė, bet tikrai labai faina. Importiniai gėrimai čia yra mokami, be abejo, Egipte visur yra tas pats. Bet gėrimai čia yra premium klasės, tai taip kaip tarkim Alcazar, Steigenbergerio viešbučiuose arba džiazuose. Nu, labai graži teritorija. Nu ką, naujas atradimas, iš tikrųjų labai fainas. Kuo ypatinga jūra dar čia, pontonai iki koralų yra trumpi. Na ir pradedam apžiūrą. Informacija ekranuose, galit pasirinkti ir kalbą apie lakartę, apie renginius. Iš registratūros einam į dešinį ir va parduotuvėlę, sakinį, ir jau ne šiaip, kad kažkokie kios keliai. O, ir arabiškų kvepalų yra, kam patinka. Sensatori Coral Sea standard kambarys su vaizdu jūra, sea view. Kambaryje be abejo yra seifas. Halatai, du halatai. Ir kas man labai labai patiko, yra lyginimo lenta ir lygintuvas. Jums nereikia prašyti iš registratūros. Visi kambariai, nesvarbu koksai tipas, atrodo visiškai taip pat. Kambariai jūsų laukia jau paplūdimio rankšlašiai, nereikia kortelių. Nu ir kambarys labai labai jaukus, fainas iš tikrųjų. Viskas čia yra gerai, arbatinukas. Papildoma lova yra va tokia, išsilanksto iš fotelio. Ir sako, gali atnešti čiužinį, bet reikia paprašyti. Vaizdas į jūrą. Jūra matosi puikiai, tikrai. Tik tai tie, kad yra bendra va terasa ir tas privatumas yra minimalus balkone. Visi gali įeiti. Vonios kambarys. Vone su stiklinė siena, kosmetika kambaryje yra. Džiovintuvas ir tualetas su bide. Svarstyklės? Nu kaip, neblogai, neblogai. Family kambarys, family room, irgi su vaizdu į jūrą, visiškai šalia standarto, tai vadinasi, gali keli kambariai gyventi šalia, skirtingų tipų kambariai, tik taip pat ir kaip pasakau, superior kambariai yra tik adults only, yra atskiram korpuse. Vonios kambarys. Vonios kambarys, man atrodo, erdvesnis negu kad standartiniam kambarys šeimininis. Taip pat vone, bet atkreipiu dėmesį, čia yra jau užuolaida, langas į miegamąjį, bet su žaliuzėm.
Ir va, tik įėjus į tą bendrą zoną, tai čia yra tėvų kambarys, mėgamasis, fotelis, taip pat arbatinukas, didelis televizorius, mini barai, čia yra tušti, mini baras bus tuščias. Ir va, už slankiojančių durų yra vaikų kambarys su išėjimu į balkoną. Tokios sofas, bet su normaliais čiužiniais. Tik tai dabar taip galvoju, kad čia ilgis tų sofų yra tikrai, nu, nėra didelis per 3-4 plyteles, tai kiek čia gali būti? Nu, gal ir yra 2 metrai. Tai yra metras 20. Nu, reiktų paskaičiuoti. Terasa taip pat yra bendra ir vaizdas į jūrą. Ir va, išėjom, čia yra tos terasos bendros, kur aš sakiau, iš kambarių. 7 baseinai, 3 iš jų yra šildomi žiemos metu. Ir čia labai gerai matosi paplūdimys ir pontono ilgis. Čia jau šiek tiek privatesnės terasėlės, bet vis tiek tai yra atvira, tai daiktų jau taip išsimėtyti nepavyks balkone. Jausmas fainas, visur viskas švaru. Nėra kažkoks tai labai labai nučiustintas, išblizgintas, bet tikrai aukšto klasės viešbutis, kaip Egiptui, super. Gražių zonų, dabar einam pasižiūrėti spa. Labai skaniai visur kvepia. Aha, ir sporto salė, džimas. Geri treniruokliai. Liuks. O fainiausiai, kad va, jūs sportuojate su tokiu vaizdu į jūrą. Gražus paplūdimys, koks jis su palmėm. Nu va, yra vasara, temperatūra tikrai aukšta, 37 laipsniai, bet paplūdimy yra vėjas ir tas yra labai labai fainai. Jūra, tai ką aš kalbėjau, tarkim, šiuo metu Riksuose jūros jau nėra. O čia jūs turit va gražų vaizdą, jinai šiek tiek atslūgusi, bet viskas čia tikrai. Grįžtai pagrindinė teritorija, kuri jau skirta visiems, ir va čia taip pat dar sikeliu rodos į mat kambaris, o viršui, kur stageliai, tai yra pagrindiniai baseinai. Einant nuo jūros dešinėje arba nuo recepšino kairėje, a la carte restoranas Stone Grill. Labai gražiai apželdinta teritorija, tikrai, tikrai labai prižiūrėta. Fontanai, didžiuliai baseinai. Ir pagrindinis restoranas. Be dienos metu, va, kaip ir rodžiau, jūs galite valgyti snacks, užkandžių baras yra prie jūros. Oi, kaip čia gražu. Labai stilingas terasas, žiūrėkit vakare, tai čia vėlia kaip gražu, kaip viskas apšviesta. Ir toliausiai nuo jūros yra family blokas. Čia yra šeimininiai kambariai ir standartai paauglių kambariai. Čia jau gultai yra kitokie plastikiniai. Plastikiniai su tuo tokiu rotamu, kaip jis vadinasi. 3 aukštų gulutas. Trys, matau, yra kalne.
į family korpusą sugrįšiu vėliau. O dabar va einam tokiu gražiu įėjimu, einam į pagrindinį restoraną. Dabar vasara karšta, suprantama, kad laukia niekas nepietauja. Oi, koks gražus restoranas. Gražus baldai. Kas serviruota. Aha, labai gražiai sutiko, sako, sveiki atvykę į Sensatori. Pietus. Oho. Nemažas pasirinkimas. Nu, viso maisto nefilmuosiu, nes daug visko matau, kaip pietų metai, tai čia tikrai puodų puodai nustatyti. Jautiena. Grill vištiena. Kepa picas krosnėje, konvekciniai krosnėje. Gražus restoranas. Ir labai didelis, jiem tik į vieną dalį, va čia dar daug staliukų, visi baldai gražus. Greito maisto kantelis. Nu ir ką, einu prie desertų, pažiūrėsiu, kaip atrodo grožis. Vizualiai atrodo paprastai, bet būtinai ragausiu ir pasakysiu savo nuomonę. A, kas fainai, mažiukų kantelis, kad jie pasiektų. Ir toksai gana nemažas. Ryžiai, mėsytė, bulvių košė, vištiena, nu fainai. Ir dar puodų puodai ir iš kitos pusės. Ir šviežios daržovės, viskas tvarkoja, tai daug kas sako apie maistą. Liuks. Atskiras ir veganų kampelis. Kažkoks tai troškinys, nelabai išmanau apie veganų maistą, žinau, kad neturi būti žuvies mėsos. Nu tai va, kažkas čia tokio yra ryžiai su grybais. Viskas gerai. Sugrįžtam į registratūrą ir išėjus pro pagrindinį išėjimą. Šeimininė zona, visi korpusai, kambariai ir kalneliai yra dešinėje pusėje. Tai yra toliausiai nuo jūros, kaip ir visą laiką šeimų zona, ten kur daugiausiai pramogų vaikams yra toliausiai nuo jūros. Pramogoms mažiukams, laivas, čia žiklėlės, tikrai užtenkama ir fainai. Atskiras bariukas. Ir va, keli kalneliai, trys kalneliai. Šiaip fainas viešbutis, vat ką tik papietavom, maistas tikrai, pasirinkimas yra nemažas kaip pietums, be abejo, suriuksas lyginti negalima, o kaip fainai, bet maistas geras, kokybiškas, labai geras aptarnavimas, visi personalas šypsosi. Paskutinis žvilgsnis į vaikų zoną, šeimų zoną.